Manau, visi puikiai pažįstate miestui skirtą mažylį, kuris vadinasi Renault Clio. Šis mažylis jau skaičiuoja 32 savo gamybos metus ir jis spėjo pamilti pirkėjai, na, turbūt iš viso pasaulio. Tačiau prasidėjus SUV automobilių erai, Renault pradėjo siūlyti ant tos pačios bazės pagamintą alternatyvą, kuri vadinasi Renault Captur. Na, o Renault Captur, kurį apžvelgiame šiandien, yra pagamintas 2016 metais, turi mechaninę greičių dėžę, varomas priekiniais ratais, o po kapotu slepia 1,5 litro darbinio tūrio dyzelinį variklį, kurio į aplinką išmetamas CO2 yra lygus vos 101 gramui kilometrui, tai reiškia, kad ir šiam automobiliui nėra taikomas taršos mokestis. Tai, ką matote prieš save, yra pirmoji Renault Captur karta. Ją pradėjo prancūzai gaminti 2013 metais, gamino iki 2017, tada atnaujino, tai yra atfaceliftino, ir 2019 metais pasirodė jau antroji šio modelio karta, kurią iki šiol galima įsigyti naują prekybos vietose. Varikliai, su kokiais galėtume atrasti pirmos kartos Captur, yra 4. 3 benzininiai, tai yra litro, litro 2 dešimtųjų ir litro 3 dešimtųjų benzininių variklių galia sviruoja nuo 90 arklio galių iki 156. Dizelinio variklio pasirinkimas vos vienas, 1,5 litro darbinio tūrio, toks, kokį turim šiandien. Tiesa, priklausomai nuo metų galia sviruoja nuo 90 iki 110 arklio galių. Šiuo metu AutoPlus portale iš tikrųjų yra tikrai nemažai Renault Captur modelių, galima rasti tiek benzininių, tiek dizelinių, jeigu ieškot benzininių, rasit ir su vienokiais, ir su kitokiais varikliais, tai jeigu šiuo metu ieškot tokio modelio sau, tai labai, labai geras laikas, nes yra platus pasirinkimas. Žiūrint iš priekį automobilio, na, stilingiausių miesto SUV pavadinti gal ir negalima, bet atrodo jis taip, kaip jam ir priklauso. Santūriai. Turim Xenon žibintus. LED juostas sumontuotas štai čia apačioje, taip pat turim milžinišką Renault ženklą ir, aišku, SUV tipo priekinį bamperį. Automobilio ilgis 4,12 m, nuo žemės jis pakilęs 21 cm, o tai, iš tikrųjų, lyginant su kitais modeliais, yra pakankamai daug. Iš detalių turim arko apsaugas, 2 spalvų kėbulą, čia neturim jokių chromo apdailų, užtat apačioje turim vieną. Ir man patinka labai vienas momentas, tai tai, kaip atsidaro duris, jos uždengia visas lenkstį, todėl jeigu lipsit į vidų ir su kelniam priliesit automobilį, kelnių neišsipurvinsit. Na, o galiai įdomių detalių apskritai mažokai. Tai turim spoileriuką, šiokį tokį, modelio užrašą, kad visi matytų, su kuo jūs važiuojat, ir tokio pat tipo, kaip ir priekyje, galinį bamperį. Įsėdus į vidų, viskas atrodo, na, taip, pakankamai moderniai, jaučiasi, kad čia nesenas automobilis, bet jokių ten įdomių apdailų nėra, visur vyrauja tamsi spalva, turim keletą juodų blizgių apdailų, nu, bet žodžiu, iš esmės lyg ir viskas tvarkoja, pažiūrėkim į detalių kokybę. Gerai, detalės visur prastos, o surinkimas, aišku, jau kur kas geresnis, tai bent jau tiek. Pačios sėdinės iš tikrųjų patogios, jos šiek tiek prilaiko iš šonų, minkštos, įsivaizduojamai odinės. Pozicijos turi daug, galima atsislinkti toli, galim prisislinkti arti, tai viskas yra gerai. Kelias į viršų, leidžiasi žemyn, tik man labai nepatinka viena vieta. Įprastai sėdinės atlošo reguliavimas būna kairiai pusiai. Šį kartą jis yra dešiniai pusiai, tai jeigu noriu pasireguliuoti, turiu lyst arba pro čia, arba aplink porankį, ir nei vienas, nei kitas būdas nėra patogus. Ir aišku, jeigu tą automobilį eksploatuojat vienas, turbūt viską susireguliuosit ir važinėsit. Bet jeigu eksploatuojat dviesi ir jūsų ūgis 1,80 m, o žmonos 1,50 m, kiekvieną kartą turėsit nemalonę problemą. O po nemalonaus momento paminėsiu malonų. Priekyje turim ISOFIX tvirtinimą vaikiškai kėdutį, ir tai iš tikrųjų labai retai sutinkama funkcija priekiniai sėdiniai. Multimedija vidutinio dydžio, sakykim taip, jos dydžio tikrai užteks, ji ne per maža. Grafika prastoka, vidutinis veikimo greitis nėra per greit veikianti, žodžiu, šitoje vietoje minusų tikrai yra, bet esminės funkcijos yra irgi, taip pat navigacija, telefono prijungimas, galim kalbėtis, laisvų rankų įrangą, klausyti savo muzikos, yra net keletas nustatymų, o geriausia, kad iš esmės viską rasti paprasta ir lengva. Ir turbūt iš 2016 metų automobilio Renault tokios klasės daugiau nereikalaučiau.
Nu, o kol esam prie multimedijos ekrano, dar pažiūrėkime ir vaizdą per galinio vaizdo kamerą. Tai vaizdas prastokas, tamsokas, bet visgi yra ir kur važiuoti matau, plus turim galinius elektronikus, tai bet kokiu atveju tai bus naudinga pagalba statant automobilį. Klimato kontrolė man visai patinka, atrodo gražiai ir neįprastai, nes turi tam tikrą dizainą, o valdomas labai paprastai, vėlgi du ratukai, temperatūrai, pūtimo intensyvumai ir visa kita štai čia per vidurį visos kitos reikalingos funkcijos. Tai viškai elementaru, atrodo gražiai, tai neturiu prie ko kabinti. Vairuotojo rodmenys šį kartą man nelabai patinka, aišku, čia turbūt skonio reikalas, bet jie man atrodo tokie vaikiški lyg iš kompiuterinio žaidimo. Kairiai pusiai tachometras, dešiniai pusiai kuras. Čia viskas ok. Bet keista, kad būtent greitis yra rodomas skaitmena, o virš jo dar yra ir borto kompiuteris ir visur pilna visokiausių išrangimų. Žiūrėjau, savo funkciją atlieka, bet atrodo gan keistokai. Vairas iš esmės man lyg ir patiktų. Jis apsiūtas oda, štai čia viršuje tikrai malonus lietimui, multifunkcinis, tik kam reikalinga šita karbono imitacijos apdaila, aš nežinau. Ją pašalinius ir padarius visą vairo odinį, vaizdas tikrai pasikeistų į gerąją pusę, plus šitose vietose būtų tikrai maloniau liesti. Antras įdomus faktas, tai kruizo kontrolės reguliavimas yra ant vairo, bet jos įjungimas yra štai čia prie pavarų svirties. Kodėl? Aš nežinau. O dabar dėtuvės. Tai duryse turim po mažą dėtuvėlę, tikiuosi pusės litro butelis tilptų. Kairiai pusėje mano mėgstamos dėtuvės nėra. Per vidurį yra dėtuvė, kur puikiai telpa mano telefonas. Čia taip pat yra 12 voltų jungtis, USB jungtis, AUX jungtis ir vieta, kur dėsis SD kortelė su jūsų žemėlapiais. Čia du miniatiūriniai podelių laikikliai, nežinau, iš kur gau tokių mažų podelių. Viena dėtuvė čia, viena dėtuvė štai čia, nelabai gili. Turim tikras stalčių štai čia, labai gilus ir didelis. Ir viena dėtuvė, kurios vos nepraleidau, yra štai čia. Atvirai pasakius, pakankamai gili. Sėdžiu gale, kaip visuomet, už paties savęs. Tai su vieta situacija nėra ypatingai gera, bet turbūt ne tokia bloga, kaip galėtų būti. Tai, sakykim taip, sėdint tiesiai, na, mano kojas liečia sėdynę, bet nėra taip, kad jos remtųsi ir man skaudėtų. Iš tiesų nugarą mano galva liečia lubas, bet vėlgi nesiremia ypatingai stipriai, bet iš esmės liečiasi tiek kojos, tiek galva, tai situacija truputį prastoka. Transmisijos tunelis mažytis, tai vaikščiot čia ir persikelinėt bus paprasta, bet sėdėti trysi tikrai nenorėčiau. Už kiekvienos sėdynės turim tokias lyg ir praktiškumo suteikiančias ir kažką galinčias laikyti juosteles, bet iš esmės čia kažką įdėti bus sudėtinga. O jeigu iš jūsų sėdės jūsų mažas vaikas, visą kelionę važiuosit maždaug taip. Žodžiu, gali užknisti. Daugiau jokio porankio čia nėra. Langas kol kas neatsidaro. O langas atsidaro beveik iki pat apačios, bet stipriai skausis negaliu. Bagažinės talpa 377 litrai ir nustebinsiu, bet savo segmente šitas automobilis yra vienas iš rinkos lyderių, nes pavyzdžiui, Džiuko bagažinė 354, Mazda CX-3 350. Taip, tai dugnas yra dvigubas, čia galim pasidėti daug daiktų ir galim išsigilinti, bet dabar to nedarysiu. Turim kabliukų pirkinių krepšelį, apačioje turim tvirtinimus sunkiam kroviniui. Jeigu norim atsilenkti sėdynės, tą padaryti mes galim, tik tada visuomet reikės pataisyti diržą, kad iš čia neįsitemptų. Bet aišku, tokiu atveju dugnas bus visiškai lygus. O kaip minėjau, jeigu vietos reikia daugiau, dugną galim prasigilinti ir vietos atsiranda daugiau. O superdėlės įvardino tris pagrindinės šiam automobiliui pasitaikančias problemas. 1,5 litro darbinio tūrio varikliai nepatikimi. Taip pat nepatikima ir automatinė greičių dėžė. O kartais pasitaiko ir elektronikos gedimų. Mano galva, Renault Captur turbūt yra labai tinkamas automobilis važinėti mieste dėl kelių priežasčių. Visų pirma, aukštesnė sėdėsena leidžia matyti virš priekyje važiuojančių automobilių, jeigu tai irgi nėra suvas ir aišku šonuose daugiau matosi, tai tas yra labai patogu. Antras momentas, tai jo dydis. Jis, kaip minėjau, yra 4 m 12 cm ilgio, tai reiškia, jis trumpas. Lygiai taip pat jis yra ir siauras, tai kažkokį tarpą įlyst ar į mažą parkavimo vietą, įsiparkuot bus iš tikrųjų labai paprasta. Na ir trečias dalykas, aišku, yra man labai patinkantis labai labai lengvas vairo pasukimas. Tai manau, kad net po pusės dienos važinėjimo senamiesti rankos nepavargtų ir viskas būtų tvarkoje. Tik aišku, nesupraskit manęs neteisingai, automobilis yra nuobodus ir valdomas
neįtin kokybiškai. Sužinojęs, kad kaptūras pagamintas ant klijo bazės, buvau nusiteikęs pakankamai kietam pasivažinėjimui. Džiaugiuosi, kad klydau, nes automobilis važiuoja minkštai ir komfortiškai iš tikrųjų ir tiek su kelio nelygumais, duobėm, gulinčiais policininkais susitvarko iš tikrųjų gan neblogai. Išvažiavus į užmestį, važiuoklės darbas vėlgi lieka geras, bet jeigu išsirinksit modelį su 1 litro darbinio tūrio varikliuku, tai gali būti, kad tą komforto lygį stipriai apgadins pastoviai zyzintis 1 litro variklis su savo aukštom apsukom, tai jo rinktis tikrai nerekomenduoju ir dėl zyzimo, ir dėl galios trūkumo. Kalbant apie greičių dėžę, tai turbūt pirmą kartą gyvenime džiaugiuosi, kad darant apžvalgą važiuojam ne su automatinė, o su mechaninė greičių dėžė. Į tokius modelius dedasi CVT automatinės greičių dėžės, tai kaip sakė super dėdės, visų pirma jos yra nepatikimos, visų antra su jom važiuoti nelabai malonu ir jos poweras perjungia nelabai švelniai. Ir apskritai netgi užrakina truputėlį galios. O mechaninė greičių dėžė savo ruoštų, šešiabėgė, tai pavaros jungiasi labai lengvai, sankaba nejautri, o šešta pavara dar sutaupys šiek tiek kūro užmestį. Kalbant apie sąnaudos, tai 1,5 litro darbinio tūrio dizelinis variklis turės maždaug apie 5 litrų 100 km sąnaudos, kas mano galva yra išties gerai. Jeigu pasirinksit benzininį modelį, tai iš esmės su visais trim varikliais sąnaudos bus labai panašios. Jos svyruos nuo beveik 7 iki 7,5 iki beveik 8 litrų, tai tokios dar pakankamai sąžiningos, bet aišku jau bus didesnis. Kalbant apie matomumą, tai veidrodžiai dideli. Vaizdas matosi gerai, per galinio vaizdo veidrodėlį iš esmės viską irgi matau gerai, priekinis stiklas didelis, du minusai. Tai priekiniai statramščiai ir galiniai statramščiai, visi jie yra pakankamai stori, tai retkarčiais išvažiuojant iš kažkokios, tai pavyzdžiui, parkingo vietos, kuri yra šalia kelio, gali susikurti nematomumo zona. Na, o garso izoliacija nėra ypatingai prasta, bet nėra ypatingai ir gera, tai išvažiausi užmestį, pasikėlus greitį, tikrai girdėsis ir vėjas, ir padangų užimas, ir dar kažkokie kiti garsai, jeigu tuo metu jų bus. Tai ar verta pirkti pirmos kartos Renault Captur? Na, automobilis tikrai nėra prastas, važiuoja šiek tiek minkštai, netgi truputėlį praktiškas, o ir kainuoja, lyginant su konkurentais, nedaug. Bėda tik ta, kad alternatyvų iš tikrųjų daug ir beveik visos jos dar geresnės. Tai jeigu dar svarstot, spauskite nuorodos, kurią matot ekrane ir pamatysit vieną iš konkurentų, o kitus rasit mūsų video aprašyme. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot, geros dienos! Ir iki pasimatymo.